Na, iš tikrųjų, procentais labai sunku įvertinti, nes neturim tokio tų skaičių ar atskaitos taško, kad įvertinti tiksliai, objektyviai. Bet subjektyviai galime pasakyti, kad forma gerėja ir jinai turi gerėti, nes tas planas, kurį pasirinkome, turime meninį metodikas, kurias pasirinkome, jos būtent leidžia, būtent tokiu metu, truputis žingsnis po žingsnio gerinti tą formą. Ir iš tikrųjų, jau ir patys žaidėjai kalba, kad jaučia, kad atsigauna kojos jau po to sunkaus darbo, kad jau jaučiasi tas šviežumas šiek tiek. Ir iš tikrųjų, mes dabar tik tą darbą turime davesti iki galo. Ir jau sezono, ta prasme, to vadinamojo čempionato pradžioje, turėtume jau optimalią tą formą. Faktiškai dabar tam sportinės planos pagerinimo jūsų jau faktiškai dabar nebereikia. Na, iš tikrųjų, galbūt reikia tik labiau mano, kaip sakyt, žinių ar mano idėjų, ta prasme, nes su treneriu dabar, vat, nesinai, ką tik kalbėjom, aptarėm, kad ir visgi reikia dar tam tikrų prisilaikyti kriterijų, dėl kaip treniruotis. Intensyviau, neintensyviau mažinti apimtį ar didinti apimtį. Kiekvieno klausimų yra jau suformuota rėmai. Ir iš tikrųjų, aišku, dar yra bus dvi treniruotės treniruokliuose suplanuotos. Dar bus dvi treniruotės atliktos salėje ten, kojų darbui. Bet tą darbą pratęs mano asistentas, nes kadangi aš jau turiu išvažiuoti į klubą, tai viskas sudėta į savo vietą, suplanuota ir darbas tikrai nesustos. Vertindami, sakykime, sportinę formą šių metų, jūs gero lyginant su praėjusiu metu, to pačiu metu galbūt, ir kaip lyginant tai atrodo, ar atsisutampo, ar kažkas veisi grafiką, ar atsilieka? Na, žinokit, šiandien kažkaip apie tai net pagalvojau, kad man atrodo, tai aišku, irgi yra subjektyviai nuomonė mano pačio, bet aišku, aš mačiau vaikinus pernai. Ne visi galbūt buvo, ne visi yra šiemet iš pernai metų, bet matau, kad labai viskas panašiai vyksta. Ir nežinau, ar tai, kad tikiu savo tai, ką darau darbo, ar tiesiog iš tikrųjų taip yra, bet man atrodo, kad labai viskas gerai vyksta ir būtent kažkur netgi panašiai pagal laiką taip ir toj formoje randamės iš tikrųjų. Labai daug kalbama, praeisės metais buvo jauna komanda, šiemet daug vyresnė, sakykime, kaip tie krūviai atsiliepia vyresniems žmonėms ir galbūt jūs paaiškintumėt, sakykime, kokio amžiaus krepšininkas gali, sakykime, kokius krūvius pakelti, ar čia jokia skirtumas, 30 ar 25? Na, iš tikrųjų, žinokite, šiaip dabar pats tas sportas taip savotiškai pasenėjo, to prasme, kad amžiaus atžvilgiu. Visi sportininkai dabar siekia savo geriausius rezultatus, rodo daug vyresni. Ir iš tikrųjų, jeigu pernai buvo taip, kad ne pernai, atsiprašau, kad anksčiau būdavo, kad karjera baigdavo 25 metų, ten 26, tai dabar labai sėkmingai sportuoja visi iki 35, iki 36 ir tik tai reikia apgaulingai nesustoti. Tai yra, atrodo, kad aš esu senesnis ir nieko nereikia sportuoti, nieko nereikia daryti. Tai iš tikrųjų yra apgaulinga. Atvirkščiai, jeigu vyresnio amžiaus sportininkas save labiau prisižiūrės, labiau treniruosis, aišku, tai turi pratimai būti ne super stresiniai kažkokie, stresas ir turi būti šiek tiek mažesnis, bet jisai turi dirbti papildomai. Ir tokiu būdu dirbdamas jisai kaip tik bus dar geresnėje formoje ir savo nepakenks. Daug daug kistrolių jaudinės, ar sugebės ištempti, sakykime, čempionato komandos lyderį vyriausiai. Tai žinoma, tos kultūrės ir šiūnės, kiek galbūt apie jos atskirai, ar kaip jie užvaidė? Na, iš tikrųjų, aišku, ir tas pats pasirengimas rinktinėje yra labai koncentruotas, ar ne? Ir mes šiek tiek, netgi kartais nusižengiam tiems tolygaus tokio laipsniško įėjimo į tą tokį fizinį krūvį, nes laiko mažai ir mes dirbom koncentruotai. Ir aišku, tiems senesniesiams žaidėjams yra šiek tiek sunkiau. Bet mes ir apkalbėjom ir tos žaidėjais, kad jie šiek tiek turi jausti, ta prasme, savo tas galimybės ir jų nepervertinti ir kažkur galbūt šiek tiek save patausoti. Bet jokių būdų to nepiknaudžiaujant, aišku. Ir atsižvelgiant į tai, kad čempionatas irgi bus intensyvus, bus žaidžiama daug rungtynių. Na, aš tikiuosi, kad tai, ką jie padarė savo darbu čia, jiems, aišku, duos naudos, bet mes tokie kaip su treneriu irgi esame tokios filosofijos, ir kad žaidėjas aikštelėje, kuris žaidžia, jisai dirba maksimum,
nesvarbu, ar tai bus 2 minutės, ar tai 4 minutės, jis atidirba intensyviai, maksimaliai, ir paskui eina kitas žaidėjas vietoje jo. Ir jisai dirba maksimaliai, ten 2 minutės, 3 minutės, 4 minutės. Pavargo, eina kitas. Ir iš tikrųjų, mes, manau, kad pernai metais irgi buvo geras pavyzdys, kai atsarginiai žaidėjai, skoliuko žaidėjai pilnydavo daugiau kaip pusę taškų įėję į aikštę. Tai iš tikrųjų tai rodo, kad galima šauniai tą sukomponuoti ir ta prasme, kad kiekvienas žaidėjas gali įnešti kažką naudingo. Tai ir aišku, jeigu mes laikysim tą vyresnį žaidėjį ten 30 minučių aikštėje, aišku, kad jis neišlaikys, nes tai, kaip sakyt, irgi jie ne robotai. Bet jeigu mes protingai juos išnaudosime, kiekvienas gribaliukas bus intensyvus, vienas žaidėjas, antras žaidėjas, keičiasi trečias žaidėjas, tai mes sugebėsime ir neparodyti priešininkams, kad mes esam kažkur galbūt jau pavargę dar kažką ir išnaudoti tą mūsų intensyvumą. Dabar iš jūsų apie gerą pusę čempionato metu, nes reikės galbūt stebėti, analizuoti, kaip žaidėjai reaguoja žiūrės ir kažką galbūt keisti, nežinau. Na, iš tikrųjų nepavyks, nes išvažiuoju į klubą, turiu prisipareigojimų klubui jau ir klubas manęs neišleidžia ir aš tai suprantu ir nieko, kaip sakyt, čia nieko nepadarysiu, toks gyvenimas, toks principas to mano darbo. Ir nebent kažkur kažkokių, jeigu reikės patarimų ten su treneriu, kaip ir pernai, mes laikysim ryšį telefonu, bendrausim, darysim kažkokius pakeitimus, jeigu reiks, ar ten kažkokius dar. Taip, čia iš tikrųjų nėra tai labai sudėtinga, supranta, čia yra pasitarti, daryti sunkesnę, lengvesnę kažkokią pramankštą, ar ten tiesiog atstato naujo pobūdžio, tai yra viskas įgyvendinama lengvai ir pasikonsultuojant telefonu. Todėl, manau, nėra jokios kažkas problemos didelės, nematau. Aišku, būtų tiesiog pačiam maloniau būti su komanda ir padėti jai tiek emociškai, tiek psichologiškai ir kaip sakyti, pačiam dalyvauti, žinot.